Антоно Гранто Беешкан. Серия Бенас Джойсас. Жюль, ты дар не apsirengęs? Сейчас. Твой. Посмотри, сколько. Жюль, как ж моню у тебя сутинка. Я так счастлив. Какая ж лиминга, Жюль. Дюгюа сидел тебя. Ты будешь принят. Тебя примет спать попежус. Чему ты завидуешь? Ко повиди? Кад бучуосы йобатос? Это не по мне. Да и не ман. Я с удовольствием... Мелый ликчев саво каютей. Тут я свободен. Ча аш лейспас. Нас ждут, Жюль. Мусу лауке, Жюль. Сеньоре Жюль Верне, leiskite iš visos širdies pasveikinti jus su žmona Italijoje. Kur mėgstamos ir vertinamos jūsų knygos. Galima klausimą. Jūs turtingas, seniorė? Visada gali pasijūsti elgetą, lyginant su kuo nors. Seniorė Verne, kas jums teikia didžiausią malonumą? Darbas. Ar daug keliaujat? Labai. У меня великолепная профессия. Мано настаби профессия. Воз пойму. Чистый лист бумаги. Попереу слапа, померкоу плунксный рашала, и я сиджу вулкану Кракатау вершуней. Арба капанойосы, титикакос сежере. Каково будущее ваших книг? О, какая юсу книгу отитис? Я думаю, что их скоро... Мано, яс грейт померш. Вот как? Šitkaip? Kodėl? Žmonės nori gyventi savo malonumui. Deja, juos vis mažiau domina moraliniais principais pagrįsta literatūra. Kokie tie principai? Suformuluokit pagrindinį savo kūrybos uždavinį. Pasaulio pertvarkymas, jei norit. Oho. Taip, taip. Pavaizduosiu pasaulį, kuriame gyvenam. O skaitytojas tegu masto, ar jis tobulas. Žemės rutuly gyvena 1,5 milijardo žmonių. Vien Kinijoje gyvena 300 milijonų. 300 milijonų. Bet pusė planetos žmonių gyvena tiesiog pusbadžiu. O juk mūsų planeta gali išmaitinti 100 milijardų. Žmonė privalo bendrom jėgom pagerinti ir pertvarkyti pasaulį, kuriame gyvenam. Daug rašot apie mokslą. Kokia jo ateitis? Ar dar gyvi būdami tapsim didžių atradimų liudininkais? Netrukus mokslo pasiekimai peržengs vaizduotės ribas. Greit bus sukurti už orą sunkesnės skraidimo aparatai, elektravaromi povandeniniai laivai, bet mokslo pasiekimai abejingi gėriui ir blogiui. Ir gal greit suras priemonių naikinti ištisas armijas, nepaisant atstumo. Todėl mokslo pasiekimai neturi aplenkti moralės normų. Antraip mokslas taps labai pavojingas. Senjore Vernai, atsakykit prašau į tokį klausimą. Jūs normalus žmogus, ar ne? Надеюсь. Tikiuosi.
О, visi jūsų herojai beprotiškai drąsūs. Netiesa. Visi mano personažai normalūs žmonės. Negaliu pakęsti bepročių. Laimė šypsosi narsiems, o ne kvailiems. Pone Vernai, jūsų knygose žmogus visada nugali gamtą. Bet čia ateizmas, religijos griovimas. Ponas Darvinas tvirtina, kad žmogus gamtos karalius. Sutinkat su juo? Ne. Žmogus vienas įdomiausių gamtos kūrinių. Bet nedaugiau. Žmogaus pranašumas, ne gamtos užkariavimas, o visai kas kita. Suprasti ją, įsaugoti sielos ramybę prieš materijos maištą. Žmogus turi pasakyti, mane galima sunaikinti, bet priversti svyruoti niekada. Nuostabu. O apie ką jūsų naujasis romanas, senjorė Žiulį Vernai? Kaip tik apie tai. Laikyk šitaip. Bocmane. Pakelti štorminį stakselį. Dėl štormų plaukimas į Australiją užtruko. 1865 gegužę Dunkanas pasiekė penktojo žemyno krantus. Koks nuobodus peizažas. Manau, klystat. Čia pati įdomiausia šalis žemės rutuly. Taip, įsivaizduokit, ponę. Ši šalis stebino. Stebina ir stebins viso pasaulio mokslininkus. Čia pati paradoksaliausia šalis. Žemynas, kur drėgmės nėra nei ore, nei dirvoje. Čia net lapai į saulę pasisukę ne plokštumą, o šonu. Todėl nemeta šešėlio. Keturkojai turi snapus. Pavyzdžiui, echidna yra česnapis. Čia pati keiščiausia, pati nelogiškiausia šalis. Kažkokia gamtos dėsnių parodija. Paganeli, jūs tiesiog žinių šulinys. Reikia tik leisti kibirą ir semkit, kiek tik norit. Žemės rutulį pažįstu kaip savo kišenę. Kišenę? Taip. Aš įsitikinęs, brangusis Paganeli, kad jūs nežinot, ką turit kišenėse. Ore, čia tiek daug deguonės ir mažai azoto, kad jis teigiamai... Mentį. Mentį visiškai nupjauta, sere. O klimatas čia turi tiesiog neįtikėtinų savybių. Jis teigiamai veikia moralę. Sausas oras čia išbalina ne tik skalbinius, bet ir žmonių sielas. Šią klimato savybę seniai suprato Anglijoje. Žmonės čia siunčia, kad pasitaisytų. Australijoje visi žmonės tampa geresni. Kasgi bus su jumis, ponė Paganeli, šioje palaimingoje šalyje? Jūs labai geras, taip, ponė Paganeli. Būsiu nuostabus? Būsiu tiesiog nuostabus. Na kaip, Džonai, blogi reikalai, milorde. Pažįstas reiktas. Teks plaukti į Melburną.
Žiūrėkit, žiūrėkit, švyturys. Nejudėt. Kas tokie? Nešaukit. Mes taikus keliautojai, anglai. O kas jūs? Mūsų laivas stovė už šio kyšulio. Kas atsitiko? Nesiartinkit. Atleiskit man, ponai. Bet atsargumas šiose vietose reikalingas. Maloniai kviečiu į Padžio Omūro namus. Jūs airis? Buvau airis. Dabar jau daug metų kaip australas. Prašau, ponai. Žodis agonijai vertimus manyti, kad laivas sudužo prie Patagonijos krantų. Bet dėja, vėlai supratom savo klaidą. Perėjimas per Pietų Ameriką buvo beprasmis. Manau, dabar mes teisingam kelyje. Žodis Austral, išlikęs prancūziškam tekste, gali reikšti tik Australija. Australija. Ir štai mes Australijoje. O dabar, kai viską žinot, atsakykit. Ar nieko negirdėjote apie laivą, kuris sudužo šiuose vandenyse? Ne. Daug metų čia gyvenu, bet... Ne. Nieko nežinau nei apie Britaniją, nei apie kapitoną Grantą. Mary, supraskit. Neatėjuotis, Miss Mary. Nenusiminkit, Miss Mary, tikėkit ir pasikliaukit Dievu. Taip, Miss Mary, lėdėlė natysi, tikėsimės. Kai visos priemonės išbandytos, apvaizda netikėtai parodo naujus kelius. Dėkokite Dievui, milorde. Jei kapitonas Grantas gyvas, jis Australijui. Kas tai pasakė? Tu, Ayrtonai. Aš škotas kaip ir jūs, milorde. Aš vienas iš sudužusios Britanijos. Jūs iš Britanijos? Buvau kapitono Granto bocmanas. Jūs įsigelbėjot kartu su juo? Ne. Buvau išmestas į krantą. Mane nuplovė banga. Jūs ne iš tų dviejų jūreivių, apie kurios rašoma dokumente? Neįtariau, kad yra toks dokumentas. Tai kurgi kapitonas? Kas jam? Maniau, jis žuvo su Britanija. Maniau, kad jis įgelbėjo tik aš vienas. Bet sakėt, kad kapitonas Grantas gyvas. Taip jūs sakėt. Aš sakiau, jei kapitonas Grantas gyvas. Ir pridūrėte, tai jis Australijoje. Jis gali būti tik čia. Vadinasi, nežinot, kur jis. Šito nežinau, milorde, kartoju, maniau, jis nuskendo arba buvo užmuštas į uolas. Iš jūsų sužinojau, kad jis galbūt dar gyvas. Tai ką jūs iš viso žinot? Tik tai, kad jei kapitonas Grantas gyvas, tai jis gali būti tik Australijoje. Kur laivas sudužo?
Полейте с 27-я параллеля. Вокруг крайте? Не, риту. О, когда ты вико? Тукстантис... А что не шимтей 60-ю мяту брижалю 27-осос накти? Taip, viskas sutampa. Viskas sutampa. Visiškai sutampa. Kaip matot, milordė turėjo pagrindo pasakyti tai, ką pasakiau. Jei kapitonas Grantas gyvas, tai jo reikia ieškoti tik Australijoje ir niekur kitur. Mes būtinai jį surasim. Kokia laimė, kad laiškas pateko tokiems išvaigiams žmonėms. Na... O aš jūs pamenu, mis Merė. Buvot kapitono Granto atsisveikinimo pusryčiuose. O štai šį berniūkštį liepia prižiūrėti mano draugui, vyresniam jūreiviui Gikui Terneriui. Pameni, kaip ištrūka iš jo ir užkopė į stiebą? Tikrai? Tikrai, pamenu. Vadinasi, jūs Britanijos bocmanas. Išliko laivo sutartis. To jums ją parodysiu. Ponai, ponai, patikėkit, Ayrtonas sąžiningas žmogus. Pas mane tarnauja 2 mėnesius ir aš jam neturiu jokių priekaištų. Kad laivas sudužo, aš žinojau ir anksčiau. Tik nežinau, kad tas laivas Britanija. Jis ilgai buvo čia buvių nelaisvėj. Paskui pabėgo. Perėjo visą Australijos žemyną ir štai jis čia. Man reikėjo darbininko švyturį. Ir aš jį priėmiau. Čia mano tėvo braižas. Taigi turim nedelsdami nuspręsti, ką privalom daryti. Jūsų patarimai mums bus itin vertingi, Ayrtonai. Prašom. Dėkuoju už pasitikėjimą, milordė. Manau... Jei kapitonas Grantas su 2 jūreiviais nepasiekė Anglijos valdų ir apie juos nėra jokių žinių, tai turbūt, kaip ir aš, jie pateko į kokiu nors čia buvių nelaisvę. Bet juos galėjo nuvesti toli į šiaurę nuo 37-osios paralelės. Tai apsunkins paieškas. Ir kaip surasti be laisvus tokiam didžiuliam žemynę? Ko jūs imtumėtės, misteri Ayrtonai? Aš, ponė? Taip. Na, grįžčiau į Dunkaną ir plaukčiau į tą vietą, kur sudužo laivas, o ten veikčiau pagal aplinkybės. Dunkanui reikia remonto. Vadinasi, jūsų laivas smarkiai pažįstas? Ne, bet remontui reikia įrenginių, kurių laive nėra. Todėl teks plaukti į Melburną. O su burėm negalima? Su priešpriešiniu vėjų užtruksim, o užsukti į Melburną vis tiek reikia. Tegu Dunkanas plaukia į Melburną, o mes keliausim į Tufoldo įlanką. Kokiu būdu? Pereisim Australiją, kaip ir Pietų Ameriką. Palei 37-ąją paralelę. O kaipgi Dunkanas? Dunkanas arba plauks pas mus, arba mes pas jį, pagal aplinkybės. Jei surasim kapitono Grantą, tai kartu su jo grįžim į Melburną. O jei paieškas tęsim iki kranto, tai Dunkanas atplauks pas mus.
Ну, если да, ты я и иманома парите. Иманома, ты край иманома. То дел леди Элеанор Месмери суло присоединить прямо усу. Будто оно с тобой. Вы говорите серьезно? Колбатрым ты погоняли? Вполне. Весышки. Кашкоке 350 километров гана в гиванте та территория. Кури ракелей, тронкиней. Ты тас паскат келеоне из Лондона и Эдинбурга. Вы искуситель. Юс гонди то яс погоняли. Интересно. Погоняли. И дому погоняли. На чем вы собираетесь? Кем жадате келяути пер Австралия? Верхом. Йодамас. Ant savo žiūrono? Reikės arklių. Arklių galima nusipirkti gretimam kaime. O aš jums padėsiu įsigyti viską, kas būtina ilgai kelioniai. Milorde, manau, būčiau naudingas jums šitoj kelioniai. Mano padėjėjas Tomas Ostinas padarys remontą ir atplauks, kur reikia laiko. Tomas labai disciplinuotas. Вы отправляетесь вместе с нами. Юс келяует карту с мумис. Это лучше, если вы будете... Бус келяу ей бусит карту, кей сурес мисс Мэри Стива. Ну, а вы, Айртон? О, юс, Айртоны. Согласны вы принять участие в нашем поиске? Сутинкат доливауте мусу поешкосе. Jūsų gražus laivas, kapitone. Patikimas, tai svarbiausia. Kiek mazgų įplaukia? 17. 17? Taigi, ne vienas karo laivas jo nepavys. Jūs teisos. Dunkanas tikra lenktyninė jachta. Priimkite sveikinimus vyreivio, kuris žino gero laivo vertę. Ačiū. Likit su mumis ir Dunkanas taps jūsų. Pagalvosiu apie tai. Norit pamėginti, milėdi? Prašom. Laikykit tvirčiau. O paskui aš. Aš jums sakiau, visai civilizuota vietovė. Ateina progresas ir išeina dykumos poezija. O kur aborigenai, ponė Paganeli? Robertai, prieš ketvirtį amžiaus jau būtume sutikę ne vieną čia buvių gentį. Praeis 10 metų šitam žemynė visiškai išnyks aborigenų gentys. Nuo kokių laukinių pabėgot jūs, Ayrtonai?
Ты вина из ведря Австралии сгенчу. Как для европейцев дарить тарту чабую? Ты и кадаля ваш? Меджойо суес, жвейойо. Дали вова у кого-то? Я европейец не квейлас, драсус. Я где ужима поведите нападите? Bet vis tiek lieka be laisvių. Nuo jo nenuleidžia akių nei dieną, nei naktį. Ir vis dėlto jums pavyko pabėgti. Taip, misteri Maknapsi. Pabėgau mūšio tarp mano ir gretimos genties metu. Tiesiog pasisekė. O jei tai pasikartotų, atrodo, rinkčiausi amžiną vergiją. Daug dieve, kad kapitonas Grantas nebandytų gelbėtis tokiu pat būdu. Айртонай, ilgai gyvenat Australijoje. Turbūt gerai suprantat laukinių kalbą. Nelabai. Kiekviena gentis turi savo tarmę. Bet susikalbėti galiu. Pasakykite, ką nors. Ką? Pavyzdžiui, kaip pasakyti... Sveiki. Gražo, reikia įsimint. Kas nutiko, ponai? Apiplėšimas. Эдвардай, kas atsitiko? Apiplėštas pašto vagonas. Kas tai padarė? Negi laukiniai? Jokių būdų, ponai. Šios žymės ant rankų. Man puikiai žinomos grandinių pėdsakai. Taigi, nemokantys už kelionę keleiviai jos didenybės laivuose. Ką, katorgininkai? Štai, ponė Paganelio, o jūs sakėt, kad nusikalteliai čia pasitaiso. Pone Paganelė, tikiuosi, turėsiu malonumą matyti jūs savo salone. Labai mėla, madama, o kada jūsų priėmimo diena? Draugams aš visada namie, o jūs, o aš ištikimiausias iš jų. Draugai, vakarėje, reikia ieškoti vietos poilsiui. Nepavargai, Elena? Nekiek. Gal laikas pavalgyti, milorde? Šiek tiek palaukim, mano draugė. Na, kaip jautiesi, mano berniuk? Karšta. Taip, karšta. Nepaisant to, kad dabar žiema. Kodėl juk dabar Liepa? Liepa pats šalčiausias Australijos žiemos mėnuo. Kaip? Negi pamiršai, kad mes pietų pusrutulyje? Tai pas jūs Škotijoje dabar vasara, o čia Australijoje?
Антипода. Жема. Стогит. Что натекло, Эртоны? Я слышал какой-то треск. Гердел кашкоки трашкиси. Кор. Передок сломался. Служу ашес. Все. Вискас. Этого нам еще не Ты кто, Эртруко? Я могу привезти... Галю отвезти к Альви. Он тут в 10 милях. Есть уж 10 милю. Блэк Пойнт остатис. Ну что же, Эртон? Так, Эртоны. Отправляйтесь. Келяукит. Другого выхода у нас нет. Китос еще и тесно турим. Я надеюсь, к утру обернулся. Тики у вас икири то обсисуксит. Кузнец, это очень кстати. Кальвио лабай рейкейту. Мои лошади... Ману арклио пасагос носидевею. Мистер Айртон, юг теса, как мой отец хороший человек. Он был добрый с вами? Юмс из было хорош? Ну, конечно, мистер Робертон. Жинома, мистер Робертон. Отец ваш был человек. Юс отец был неитикетино герумо. Мы все его любили, как Мы все его милием, как тикра тейва. Он отличный моряк. И есть пуйкус юреевец, теса? И капитан каких мало. И капитона, сколько у него долг. Вот уж обрадуется. Капитонас Гаррис Гранта, сапси джоукский, поматис, сколько тапо его сунос, кури из палико дар вейка. Какая красивая подкова. Какая красивая пасага. Да. Тейп. Подкова странная. Кейста пасага. Это клеймо Блэк Пойнта. Че Блэк Пойнта испаудас. Ес падеда сурасте побегу сверклю пейцакус. Отвикя и кавинуки Абонглан. Добрый день, месье. Лободина, месье. Добрый день, месье. Сверки. Да, не думаю, что кабачок... Не манау, кад кавини прещу от тущо кялю гали претуртинти йос шемененка. Из кур юс, поны? Юс англий? Шкотый, сэре. Кокс малонос нетикетумас. Сенокай тако сутикти те винайнис. Здравствуй, Фил. Sveikas, Пилы. Labas, Айртонай. А как называется... Как вадинасы еще калны, поня Паганели? Австралийос Альпес, мадмуазеля. И тут Альпес? И че Альпес? Турю пасакити, кад юсу колегу географу гана скурди фантазия. Это карманные горы. Че кишениней калны. Не пастебесим, кепер юс перкопсим. Кто же к вам заходит? Казги пас юс уже и на токой диквитой. Пьемени, сэре, куря варо каймене си калнус. По васаре и рудине че долг жбоню. Прашем, поны, прашем. Монблан. Проходите, господа, проходите. Уже икет, поны, и сикуркет.
Здесь прохладно. Че весом? Деве, какая палайма. Тейги. Позвольте. Прошу. Австралийский новый. Австралиос лейкраштис. Интересно. И домом. Paklausykit, ką rašo. Mūsų skaitytojai pamena, kad gruodžio 21 dieną buvo apiplėštas pašto vagonas. Kemdeno tilto rajone. Tyrimas parodė, kad tai katorgininkų darbas, kurie prieš pusmetį pabėgo iš pataisos kalėjimo. Šutvėje yra apie 25 žmonės, jos vadeiva Benas Džoisas, labai pavojingas nusikaltėlis, prieš kelis mėnesius kažkokiu laivu atplaukęs į Australiją ir vis pasprunkantis nuo policijos. Prašom kolonistus ir skvoterius būti budrius ir pranešti viską, kas gali padėti surasti nusikaltėlius. Už gaujos vadeivos Beno Džoiso išdavimą paskirtas 100 svarų sterlingų apdovanojimas. Glavnai inspektor... Vyriausiasis policijos inspektorius Mitchellas. Tą niekšą reiktų pakart. Ačiū, sere. Būtų neblogai jį sugauti. 100 svarų sterlingų, nemaža suma. Jis jos nevertas. Pabėgusiai katorgininkai tikiuosi nepakeis mūsų planų. Ką apie tai manot? Džonai. Jei čia nebūtų Lady Glenarvan Remis Grant, tai man tų niekšų šutvė nekeltų nerimo. Aišku, kad negali būti nekalbos, jau atsisakysim prisimtos užduoties. Bet kadangi su mumis damos, gal vertėtų keliauti į Melburną? Iš ten Dunkanų į rytinę pakrantį ir atnaujinti Hario Granto paiešką? Kokia jūsų nuomonė, majorė? Aš norėčiau sužinoti Ayrtono nuomonę. Pietiniam kelyje mums gręsia nemažesnis pavojus nei rytiniam. Jie dikiniai, abu vienodi. Ir dar manau, kad 20 piktadarių negali išgąsdinti 6 drąsių ginkluotų žmonių. Kodėl 6? Manęs neskaičiuojat, misteri Ayrtonai? Ne, mažylį. Žinoma, tave skaičiavau. Bet pamrašau save. Taigi mes 7. Tai mes su merė nieko nevertos? Labai teisingai. Jūs jau nekartai rodėt savo drąsą. Taigi mūsų 9. Žinot, ir aš manau, kad drąsiam žmogui nereikia bijoti kažkokių pabėgusių katorgininkų. Be to, tęsdami kelionę galima aptikti kapitono Granto pėdsakus. Kągi, tada nėra apie ką kalbėti. Dar vienas dalykas, milorde. Ar nelaikas siųsti nurodymus Dunkanui, kad būtų netoliese? O kam? O jei kas nors privers mus keliauti į Melburną, tada gailėsimės, kad nėra Dunkano. Pasieksim Tufaldo įlanką, tada ir nusiųsim nurodymus.
А, это вы, Макнапс? Чаю с Макнапсой. А мне показалось, ман пасироди, каткашка свайк, что аплингстовикла. Мне тоже. Ирман. Показалось. Пасироди. Kokia naktis? Taip. Nuo rytojaus budėsim stovykloj. Nu što ž. Kągi. Razumna. Išmintinga. Kas atsitiko, mes jie paganėlė. Štai, draugai, likau be arklio. Мистер Йольбене, ты же делать нечто конорс в окарьяне. Толи не нуэйк. Роберт, ты? Будь осторожен. Бука церковь, не ну толк, но стой, Николас. Герой. Thank you.
Kažkur čia netoli. Palauk manęs. Ką jūs čia darot? Ar Australija tai parkas, jaunuolė? Ar jis kam nors priklauso? Kaip jūs čia atsidūrėt? Taip kaip ir jūs, Mr. Robertai. Atrodo, toks jūsų vardas. Raitas atjojau. O ko? Tuo jums viską paaiškinsiu. Nesertinkit. Nekvailiokit, Mr. Robertai. Negi šausit į žmogų. Į gyvą žmogų, Mr. Robertai. Nesertinkit, šausiu. Pamatysit, šausiu. Pakviesiu pagalbą, išeikit. Nesuprantu, kuo jūs išgazdinau, Mr. Robertai. Ne minties nebuvo blogai su jumis elgtis. Na ir kaip ten? Paskui, jojam. Kągi, liko tik vienas arklys, kuris išliko majoro dėka. Taip, keista. Pastebėjau dar vieną keistenybę. Liko kaip tik tas arklys, kurį pakaustė kalvis iš Black Point'o. Atsitiktinumas ir tiek. Netikėtai kritus arkliams, keliautojai buvo kelio viduryje, pačiame pietų Australijos centre.
Теперь мы можем идти. Dabar galime eiti tik pėsčiomis. Edvardai, mes su Merė neapsunkinsim jūsų. Ir mes galime eiti pėsčiom. Gal tik ne taip greit. Taip, taip, žinoma. Kągi, eiti į pakrantę, ponai, kokios gali būti kalbos? Ką pasakysit jūs, Ayrtonai? Manau, reikia duoti įsakymą Duncanui, kad plauktų prie rytinės pakrantės. Reikia siųsti pasiuntinį. Kaip tai susijęs su Duncanu? Manote, jei jachta atplauks į Tufoldo įlanką, mes lengviau pasieksim krantą? Ne. Bet tada mus galės pasitikti būrys jūreivių. Laukia sunkiausia kelio dalis. Reikės skintis kelią kirviu. Ką pasakysite jūs, majorė, jūs vis tylit? Ayrtonas kalba kaip protingas ir atsargus žmogus. Tada reikia išrinkti pasiuntinį. Kas ryšys keliauti su laišku? Jums leidus, milorde, josiu aš. Pažįstu šį kraštą. Galiu išsisukti ten, kur kitas žus. Duokit man laišką ir prisiekiu. Po savaitės Duncanas bus Tufoldo įlankoj. Kągi, Ayrtonai, jūs drąsus. Jokit. Milorde. Kaip jūs rašot vardą Ayrtonas? Taip, kaip ir tariamas. Jūs klystat. Vardas rašomas Ayrtonas, o tariamas. Benas Džoisas. Meskit ginklą, Maknapsai. Dievas mato, kraujo nenorėjau, ponai. Sudie. Į priedangą. Pajudinkit pirštus. Viskas gerai. Jie pasislėpė. Tai man ir kelia nerimą. Geriau sutikčiau juos akis į akį. Netoks baisus tigras lygumoj, kaip gyvatė aukštoj žoliai.
Как вы себя чувствуете, милорд? Как вы чувствуете, милорд? Рана несерьезная. Жизнь не ремта, кулка каулу не летит. Не галим че сидеть и судеть ранкас. Каторгенинкой, бет когда гали грижти, тогда все келей бус открести. Кальбеките ищу, Джонни. Рейки отликти тей, каторьем подарите прежь Айртону издависта. Турит у мене и пасюнтини и Мелбурна? Taip. Aš plauksiu Dunkanų į Tufoldo įlanką. Ir su būriu jūreivių judėsiu palei 37-ąją paralelę pasitikti. Aš prieš, kad juotų Džonas Manglsas. Vis dėlto jis Dunkano kapitonas. Neturėtų rizikuoti savo gyvybę, ponai. Jūs aš. O kodėl jūs? O todėl, kad... Draugai, draugai. Matau, kad kiekvienas pasiruošęs paukoti gyvybę. Tuomet mesim burtą. Kągi, mintis. Gerai, bet jūs, milordai, neturite dalyvauti. Kodėl? Jūs sužįstas. Aš jaučiuosi puikiai. Ir savo rizikos dalies neperleisiu niekam. Taigi, ponai, kas ištrauks nulaužtą degtuką, tas ir jos. Jūs vailiai paganeli. Milordai. Ваша очередь. Юсу или Джонни. Нет. Альбинет. Альбинеты. Я пойду седлать лошадь. Побалнув сваркли. Да. Тейги. Ну что ж, господа, я считаю, как японы, что... Манау. Выбор достойный. Pasirinkimas geras. Žinoma, juk ką tik įrodėt savo išradingumą, Olbinetai. Linkiu sėkmės. Dėkuoju. Išjuosiu tuoj pat. Paganėlis, sėskit, padiktuosiu laišką Tomui Ostenui. Pasiruošęs, Paganėlį? Tomui Ostenui. Melburnas. Dunkanas. Įsakau Tomui Ostinui nedelsiant plaukti į jūrą. Ir Dunkanu plaukti į rytinę Australijos pakrantę. Zeland. Aland. Į rytinę Australijos pakrantę. Aland. Aland. Аланд. Паганель. Паганели? Паганель. Паганели. А? Что с вами? Касюмс. А, да. Тейп, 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 тейп. Вести Дункану плоукты. Как сакет? И ретиня Австралиос по кранте. Почему Австралия? Кодел Австралиос? Да, да, да. Да, тейп, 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 тейп. Восточная. И ретиня... Побережья. Аланд. Аланд. Зеланд. Зеланд. Аланд. Аланд. Зеланд. Зеланд. Greitai sutems, delsti nereikia, ponai. Mes jumis pasikliaujam. Nenuvilsiu, milorde. Robertai, te saugo jūs viešpats. Palaikyk arklį. Iki. Прошу вас, Олбинет. Олбинет, и прошу не помирить еще по сути. Ики сусетикимо. До свидания, Олбинет. Ики посматимо, Олбинет. Удачи. Сикмейс. До свидания. Ики посматимо.